Palaukit, palaukit. A, jo, čia kitas ūkininkas, pas kurį mes buvome. Dažnai būna, kad šeimoje, jeigu tėvai ūkininkauja, vaikai pamato, kad reikia daug dirbti ir nesiima to verslo, to gyvenimo būdo. Kaip tau dabar, kaip tu galvoji? Ar... Na, man tai nuo vaikystės tas patika. Į mokyklą nenorėdavo eit, kad tik tai dirbti prie žemės. Nu, papasakau, kokie tavo darbai yra, ką tu darai, ką tu moki ir kiek tą indėlį į šeimos verslą? Nu, aš toks kaip daugiau prie mechaniką, kaip sakyt, čia toj mūsų ūkį. Nu, sėju pagrindę, nu, prie žemės dirbimą, kaip sakyt. Ar jum reikia dar pagalbos, kada būna didesni darbai, ar samdot žmonių dar? Nu, samdom vieną darbininką, čia kaip tėvuk samda, brolis da viens, va, įsiverčiam su broliu parom, taip. Pagrindinis darbas, kaip sakyt, su broliu jau, tokius sėjimas viską jau, rimtesnis jau patys tengiamės dirbti. Tai kas čia tokio yra, vežančio, kad ar čia azartas, įprotis, įdirbis? Azartas, nu, kažkaip. Patink trauk ir tiek, niekur kitur nesinori neįeit. Nėra minčių, kad pabandyt kitoj srity? Nu, tikrai nėra. O visi jūs jau ištekėję, žinoti vyrai, ne? Nu, ištekėję, žinoti, su šeimom. Su šeimom jau taip. Visi. Kartu gyvena čia? Nu, čia kaime. Turit visi kur gyventi? Nu, turim taip kaip kur gyventi dar. Tokias kuklius namelius po 100-200 tūkstančių? Ne, butuką čia dar. Kol kas planuojam kažką statyti, bet ar tik planuojam. Ir Raimunda ir Dovydas Taškumai sidabrausi vyrie. Ūkininkas Saulius Gaidžiūnas, čia mano žmona Irena. Mes atvykome iš Grinkiškio apylinkės šitą šventę. Netikėtai buvom apdovanoti. Už ką? Už geriausią telyčią Algirdiškio parodoje bei geriausią melžėjų konkursą mūsų rajone ir galbūt Lietuvoje dar nesibaigė tas konkursas. Norėčiau, kad toliau taip plėstėtų ūkis. Labai ačiū. Tikrai
linkėčiau tęsti pradėtus darbus, kadangi šiaip ar taip šitą mūsų kadenciją praėjo gana ramiai. Sumažėjo apleistų žemių, atsirado daugiau ūkininkų, kurie, tarkim, smulkus ir vidutiniai šeimos ūkiai. Aš manau, kad mes esam geram kely. Be abejo, nauja valdžia suras naujus būdus, naujas formas, galbūt dar ką nors sugalvos papildomai, bet svarbu, kad būtų tęstinumas, nes kiekvienas žemdirbys yra kūręs ilgam. Ir jam bet kokie tokie posūkiai į vieną, į kairę, į dešinę, jam yra labai sunkus. Jis turi, jam reikia pastovumo. Taigi aš palinkėčiau naujai valdžiai tikrai būti, išlaikyti, kiek galima daugiau, kad žmonės kaime gyventų, kad darbo turėtų, kad turėtų pajamas šitam darbe. Šiuo metu mes ir pradėjom tokią vieną programą labai kaimų plėtros planavimo programą. Tai va, ten kaip tik irgi kalbam ir siūlom žmonėms, kad jie pasakytų kiekvieną savo lūkesčius, o paskui specialistai, reiškia, apibendrins viską ir, reiškia, sudarys kaimo, sakant, perspektyvinį planą. Mes kažkuria prasme dabar grįžtam tarsi į tarpukario Lietuvą, į tuos žemės reformos laikus, kai atvažiuodavo į kaimą matininkas ir tol dirbdavo ten, kol jis net matuodavo visiems žemės. Vienus iškeldavo, kitus palikdavo. Tai šiuo metu mes turime irgi uždavinį tuos visus smulkius sklypelius konsoliduoti, sukelti į vieną vietą. Ir tik tai be abejo užmojai šiuo metu pas mus bus žymiai didesni, kadangi dirbs daug specialistų kaime. Taip sakant, mes tokią reformą, kuri buvo žemės grąžinimas, privatizavimas, teisinė reforma, mes pabaigėm darbą, mes turėtume tikrąją žemės reformą pradėti. Esat Radviliškį, norėčiau išskirtinio dėmesio Radviliškį. Radviliškis, visi mato važiuodami per Lietuvą, kad čia yra labai gražiai dirbamo žemės. Savo sritį, jeigu pasižiūrėčiau, tai tarkim, melioracijos aktyvumas. Tų ūkininkų, kurie daro melioraciją, tikrai yra labai bene vienas iš didžiausių Lietuvoje. O tai yra, rodo, kad žmonės iniciatyvus ir galvoja apie ateitį ir, reiškia, žiūri, kad jų žemės būtų vis tik tai gerai prižiūrimos. O šiaip tai Radviliškis ir veislininkystė čia yra išvystyta tikrai rajonas, dėl kurio mums labai galva neskauda ministerijai. Laikas ir man kartu pavalgyti vakarienę, o po to ir namo. Gera tame Radviliškyje, nesinori kažkaip. Iki gruodžio.